Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis susitiko su darbo vizitu į Lietuvą atvykusiu Ukrainos aukščiausiosios rados pirmininku Andrijumi Parubijumi. Seimo pirmininko teigimu, Lietuva ir toliau tvirtai rems Ukrainą bei jos teisėtą kovą už laisvę ir teritorinį vientisumą. Susitikime abiejų parlamentų vadovai aptarė padėtį Ukrainoje, reformų eigą ir Lietuvos teikiamą pagalbą tarp parlamentinio bendradarbiavimo perspektyvas. Labai dėkoju pirmininkui, kad jis priėmė kvietimą ir atvyko ir šiandien dalyvauja šituose renginiuose. Renginiai yra skirti ir mūsų tarp valstybinio bendradarbiavimo 25-mečiui. Prieš 25 metus buvo sukurti diplomatiniai santykiai, pasirašytos sutartis. Seimo pirmininkas pabrėžė struktūrinių reformų Ukrainoje svarbą, spartesnio ES bevizio režimo su Ukraina įvedimą, nes tai leistų efektyviau išnaudoti ES ir Ukrainos sutarties dėl visapimančios ir gilios laisvosios prekybos teikiamas galimybės. Paklaustas, kokios paramos Ukraina tikisi iš Lietuvos, Andrijus Parubijus atsakė, kad svarbu pradėti kalbėti apie bevizio režimo liberalizavimą. То ж підтримку, яку ми мали протягом тих трьох років, коли Литва виступала Iš Lietuvos ir toliau tikimės tokio palaikymo, kokį turėjome prieš trejetą metų, kai Lietuva buvo pats geriausias Ukrainos advokatas, diskutuojant su kitomis valstybėmis. Mes turime ir keletą užduočių – bevizio režimo gavimas ir realizavimas, taip pat asociacijos sutarties patvirtinimas tarp Ukrainos ir Europos Sąjungos. Ir šiais klausimais yra diskusijų Europos parlamente. Mes netaip jau seniai gavome pažadą, kad iki naujų metų įspręsime šiuos klausimus. Bet kai kurios valstybės sako, kad bevizio režimo klausimai turėtų būti sprendžiami tik po jų nacionalinių parlamentų rinkimų. Tai yra po pusmečio, po metų, mums tokia pozicija tikrai neprimtina. Mes manome, kad liberalizacijos ir asociacijos klausimas turi būti įspręstas artimiausiu metu. Ir labai tikimės, kad ir aktyvi Lietuvos pozicija galėtų padėti. Susitikime daug dėmesio skiriama regioninio saugumo klausimams, hibridinio karo keliamoms grėsmėms, taip pat dvišalio ekonominio bendradarbiavimo stiprinimui. Ukrainos parlamento vadovas Andrijus Parubijus siūlo stiprinti bendradarbiavimą Baltijos ir Juodosios jūrų valstybių formatu. Zokrema, mnoju būtų rekomendovano aktyvizuoti našų spiptacijų. Rekomendavau aktualizuoti mūsų bendradarbiavimą Juodosios ir Baltijos jūrų valstybių, kur mes galime pakviesti valstybės, kurios yra rimtos ašies – Rumunija, Lenkija, Estija, Latvija, Lietuva, Ukraina. Aš įsitikinęs, kad bendradarbiavimas turi didelį potencialą tranzitiniais, ekonominiais, karinio bendradarbiavimo klausimais. Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis pabrėžė, kad iššūkiai Europai, migrantų krizė, išaugusi terorizmo grėsmė, Brexit, neturėtų užgošti ES dėmesio rytų partnerystės šalims, ypač Ukrainai dėl aneksuoto Krymo padėties rytų Ukrainoje Minsko susitarimų įgyvendinimo. Pasak Seimo vadovo, realios pažangos įgyvendinant Minsko susitarimus nėra, todėl būtina siūsti aiškę žinę Rusijai, kad sankcijos bus panaikintos tuo met, kai bus pašalintos jų įvedimo priežastys. Lietuvos parlamentarai buvo kartu su Ukraina tada, kai Maidanas buvo pavirtęs barikadų ir palapinių vietą, kai dar nebuvo išsisklaidęs parako kvapas ir liudesys dėl žuvusiųjų, kurie buvo pavadinti dangiškosios šimtinės vardu. Šūkis Slava Ukrainė, gerojam slava skambėjo ir Lietuvoje. Tik prieš dvi savaitės prisiekęs naujasis Seimas jau spėjo pareikšti savo poziciją, priimdamas rezoliuciją dėl padėties Ukrainoje. Tai byloja, kad tikslai, kurie buvo keliami užmezgant diplomatinius santykius prieš 25 metus, yra aktualūs ir šiandien, gerokai pasikeitusiame pasaulyje. Mūsų garbingo svečio, aukščiausios rados pirmininko Andrij Parubij, darbo vizitas liūdėja mūsų valstybių bendradarbiavimo testinumą. Ačiū už tai. Susitikime Lietuvos ir Ukrainos parlamentų vadovai pažymi energetinio saugumo bei dvišalio ekonominio bendradarbiavimo svarbą. Seimo pirmininkas atkreipė dėmesį, kad prieš Ukrainą nukreipta Rusijos ekonomikos politika padidino konteinerinio traukinio Vikingas geopolitinę vertę. O su transporto koridoriumi jungsiančio Europą, Kaukazą ir Aziją sujungtas Vikingo maršrutas leistų išvengti tranzito per Rusiją ir padidintų krovinių srautus tarp Lietuvos ir Ukrainos. Litva. Своєю підтримкою
Lietuva buvo ta valstybė, iš kurios mes sulaukdavome būtiniausios pagalbos. Man buvo nepaprastai svarbu vienam iš pirmųjų pasveikinti naujai išrinktą Seimo pirmininką ir naujai išrinktą parlamentą. Slava Ukrainai, slava Latvijai. Seimo ir Ukrainos aukščiausiosios rados vadovai atvėrė parodą skirtą Lietuvos Respublikos ir Ukrainos diplomatinių santykių 25-mečiui paminėti. Aplankė sausio 13-osios memorialą. Ukrainos parlamento vadovas padėjo gėlių prie paminklo poetui Tarasui Ševčenkai.